Per pastaruosius keletą metų turėjau iššūkių ir galiausiai aš tikiu, kad kančia veda į išgelbėjimą. Mes kažkaip turime priimti ir neneigti, bet jausti savo kančią ir tuomet mes priimame vieną iš dviejų sprendimų. Arba mes nusprendžiame eiti per apmaudo vartus, kurie veda prie keršto, kuris veda prie savižalos, kuri veda prie kitų žalojimo. Arba mes einame per atleidimo vartus, kurie veda prie malonės, kaip tai padarė Kristus ant kryžiaus. Jis siaubingai kentėjo ir buvo stipriai sužalotas, kad žiūrėtų į žmones, kurie sukėlė tą kančią arba situaciją, kuri sukėlė tą kančią su užuojauta ir atleidimu. Ir tai atveria dangaus vartus mums visiems.